Marhaba Royal Salem viešbutis labai senas, bet kaip sako visi jame atostogavę ir gidai, pagal žmonių atsiliepimus labai išlaikytas, labai paisoma servizo, gerą aptarnavimo. Vizualiai jis man netrodo toksai, kad labai būtų jaukus, bet pažiūrėsiu. Lobby baras. Aha, nu. Grybus 16. O. Kainos denarais, tai va, degtinė grybus gaunasi, kad kainuoja 5 eurai kažkur tai. Nu ką, kylam liftu? Standartinis kambarys su vaizdu į jūrą. Kosmetikos nematau. Vonia su užuolaida. Ir iš vonios kambario dar įeini nesąmonę visai į tualetą. Standartinis kambarys su vaizdu į jūrą, kaip ir minėjau, o papuošimai kokie vaikeli. Sofos nėra, tik foteliukas. Aha, na ir tas į vijų, tai aišku, tolumoje matosi miestas, bet va yra ir kur tokie visokie apleisti dalykai. Be abejo, vaizdas į jūrą yra. Family kambarys. A, čia jau yra va, dušo kabina su įstiklinta. Kosmetikos nėra. So we made the renovation for the rooms last year. Ir family kambarys yra ne iš dviejų miegamųjų, bet va įėjus papildomą lovą ir tėvų miegamasis. Ir tik tokia pertvarėlė. Tai kaip ir to privatumo nėra. Ir tada dar viena lova. Tai kambarį gali miegoti 4 žmonės. Taip pat sivijų. A, nieko negeriu, čia tas sivijų. Ir ką, išeinam į teritoriją. This is the second building for the Royal Salem, yeah? Aha. Dešinėje viešbučio pusėje yra antras pastatas Royal Salem, Merhaba Royal Salem. Turi vieną tokį ramų baseiniuką. Ir to antro pastato, gali jų kambariai, tai važiūri va į šitą teritoriją ir yra labai ramus. Bet kažkodėl svečiai nemėgsta gyventi prie to antro pastato, kuris yra dešinėje pusėje. Gultai yra paminkštinti, tvarkingi, staliukai nenudrošti, viskas čia kaip, olyvmedžiais. Nu, toks sakyčiau, kaimiškas. Ir viešbutis tai toksai kaip olyvmedžių ir pušų džiunglės. Labai labai žalias, kaip miške, ne, kaip parke, visą tą teritoriją. Nu visiškai kitoksai negu kad matėm, jisai labai žalias, labai daug pavėsio. Na ir išeinam prie pagrindinio baseino. Prie jo ir scena, tai čia vakariniai renginiai tikriausiai vyksta. Aha, išsideda tos kėdės ir vyksta renginiai. Okay. Čia šalia yra ir antras viešbutis. Dabar ką tik žiūrim Royal Salem, o kitas viešbutis yra tiesiog Salem. Ir naudojasi apskritai visom teritorijom, baseinais, animacija, visko kalneliais, čia yra kalneliai, išskyrus restoranais. Naudojasi ir barais. O Marhaba Salem, va, yra tokie bungaliukai, dviejų aukštų mažesni, nu ne bungaliukai, dviejų aukštų pastatas. Ir aš kaip suprantu, mes artėjom prie jūros, tai šitas yra korpusas arčiau jūros. Nu, sakyčiau, labai jau tokia egzotiška aplinka.
turi krepšinį aikštelę, futbolo. Didžiulis skirtumas nuo Marhaba Palace, didžiulis. Atėjus vatarti paplūdimio, pasiėmiu kartelę iš recepšino ir susimokiu depozitą 10 dinarų ir tada galiu turėti rankšluosčius. Aha, beach baras. Ir einam į beach barą paplūdimį. Čia yra gėrimai, bet nu va, jau gegužės antroj pusėj pradės tiekti ir sneksus, užkandžius ir bus galima papietauti. Dešiniai ten va toli, toli matosi Susas, kur yra 5 km nuo viešbučio. Tiek paplūdimys, tiek pats viešbutis atrodo smarkiai prastesnis negu Marhaba Palace. Tai jeigu kainų skirtumas yra nedidelis, tai verta primokėti už aną, kur yra Port Alcantara. Nu ir ką, dabar išeinam į Marhaba Salem, kuris turi kalnelius. Kalneliais gali naudotis abudu viešbučiai ir Royal Salem ir šitas. Nu, aišku, kad šitas gali. Ir prie kvaparko jūros vandens baseinas, kas yra didelis pliusas. Ir yra kalnelis, o drambliukas net ir mažiukams. Gultai paminkštinti tvarkingi ir netgi švarūs. Seklus baseinas mažiukams prasideda sekliai. Ir nusisukus vat, nuo pagrindinio baseino yra dar vienas dengtas baseinėlis mažyčiams. Tai čia labai gerai. Nu, įdomus viešbutis, net nežinau. Jeigu labai labai pigu, gal ir viskas gerai?